Man truputį nejaukų, nes ką tik pamačiau ant džemperio, kad daug pukų, ką padarysi, žinogi. Čianai turiu Mac Millerį ir jam linkėjimai, pasitikėjimas didžiulis, jaučiuosi mandras. Kokia graži diena, nes švenčia radio centras. Ir pasakyt galiu taip, kad net nuslys biesas. 33 metai, jūs praktiškai Jėzus, jūs praktiškai Jėzus Kristus. Ir pripažįstu, nuskrisk tu, jaučiuosi susisukęs. Labai keistas jausmas, kai apšildo mokinukės. Ir man turbūt čia nai žiauriai gera būt. Labai keistas jausmas, kai apšildo derų. Bet jau galėtume prie žodžių eiti ir pasakyti. Pratęsiu savo mintį, ją aš siūlau išklausyti. Ir aš repuoju taip, kad nedega šitas bytas. Ir man gražu, nes žodis buvo hitas šitas. Kažkokia laida arba kažkoks tai rubrikas. Aš nežinau, bet šitas tavo žodis apsuktas ir susuktas. Pažiūriu iš toliau, visas susipynęs. Man tik tai 20, o jau čia amžiaus liepynės. Tu įsidėjau dėk, jas pasiminėk lyg kraštą. Tave išsiųsiu tarsi laišką per karvelių paštą. Ir šiandien supranti ir viskas įvairiai. Kai čia repuoja pijus, viskas skamba labai gerai. Skamba gerai, įsidėk į savo galvą. Galiu užlipti žodžiais, aš moralinį ir lyrinį kalną. Čia na šiandieną gerą šau aš pamačiau. Bet įdomu, kas šiandieną man pasakė miau. Artimiau bendraut kažkas šiandien pasiūlė. Dabar galiu ištraukti aš su sadata šią siūlę. Pasižiūriu ir iš man darosi labai jaukų. Šiandien Daiva sėdi visada tarp draugų. Visą laiką veikia žodžiai repuoti nusiteikia. Streikas didžiulis ir čianai aš jaučiuosi tarytumį Jurgis didžiulis. Tik tai dar neplikas, kas čia atsitiko, tai pasakysiu. Pridėsiu tau čia žodžių tiek, kad prašysi manęs. Tu dar trupučio kalbu aš tik metaforom, kitaip tariant tarp eilučių. Tu atsimink ir dėkis tenai kur nori. Šiandieną mes rodom repą ir visi žmonės klauso. Nufotkink mane ir įsidėk į nuotrauką. O jeigu tau liūdna, tai įsijung gerą nuotaiką. Čia radio centras.